Sūnus kaip visada yra Algimantas Čekuolis. Bevi, įpratę esate mane matyti popietėmis, šeštadieniais. Tačiau šiandieną intelektualiomis nuomonėmis keisimės vakare, nes yra naujieji metai. Ir juos švenčia net ir tokie žmonės kaip aš, Algimantas Čekuolis. Šešį vakarą mano skysčio talpoje vietoje įprastinės Londono Bridgetowno arbatos teliuskuoja putojantis sedynas, labai skanus. Anksčiau vadintas šampanu, latiniškai šampon, prancūziškai šampone, itališkai de šampane, kadangi aš esu daug kalbų žinantis poligamas. Aš tai žinau. O šį vakarą šį vakarą diskutuosime tema, kuri palietė visą pasaulį. Lietuvą, Islandiją, Norvegiją, Ugandą ir Angliją. Baroką. Dar baroko eros laikais Anglija garsėjo tuo, kad buvo geri spirdžiai. Puikiai taikydavosi kojomis į įvarius apvalius daiktus. Jie išrado blusos pabyro. Išrandų sporto šaką, pavadinta futbolą. Anglai patyrė visišką fiasko 2006-2007 metais dalyvaudami atrankoje į Europos spirdžių elitinį turnyrą. Jie jį nepateko. Lemiamoje kovoje nusileido Kroatijai. Arba taip, Hrvatska. Taip, Hrvatska. Arba Kroatija. Po rusų visiškai netikėtai įteikto anglams šanso, arbatos išradėjams atgimė viltis, nes apipjaustytų chujų šalis, Izraelis, su rusais sužaidė lygiosiomis, kas buvo palanku, Lipton arbatos gimtiniai. Komandos kapitonas Stevenas Gerrardas, kaip ir komandos treneris McLarenas. Steve'as yra McLarenas. Prieš rungtynę sakė, kad šansas yra puikus ir mes jį išnaudosime. Tačiau viskas susiklostė ne taip, kaip tikėjosi anglai. Nušvilpti daugia tūkstantinės minios. Fašistų prakeikti dėl to, kad į rinktinę buvo pakviesti Šonas Raitas Filipsas, Džermenas Defo ir Piteris Kraučas. Piteris Kraučas nėra juodaodis, tačiau jis kitoks nei visi. Jis sveria labai mažai, o yra labai didelis. Rungtynės prasidėjo intriguojančiai ir pirmieji įvartį pelnė buvusius Jugoslavijos atstovai. O, viskas gerai. Rezultatas vėlgi trupus blekim išnešilma tapo 2-0. Anglams reikėjo gelbėtis. Jo. Nors ir anglas buvo puikiai išsigelbėti, tačiau greitai buvo įmuštas ir trečiasis įvartis į jų vartus, arba kitaip, bet ve, trone, pchai. Ne aš, stebėdamas rungtynę savo žydrajame ekrane, nusivyliau prastu anglų pasirodymu. Laikraščių antraštės skambėjo įvairiomis frazėmis. Čekuolis genijus, maskoliūnai prezidentus. O apačioje buvo matyti ir užrašymas. Anglijos futbolo rinktinė 2007 metų nusivylimas. Taigi aš, Algimantas Čekuolis, poligamas mokantis milijardus kalbų, galintis pasakyti viską, viskai, iš bet ko padaryti rimtą temą. Jums linkiu, naujais, 2008 metais, nebūti tokiais kaip Michael Owen, Reinas Rūnis,
Питерис Краушес, Чермейлас Дефо, Фрэнкас Лэмпардас, Стивенас Джерардас, Оуэнс Харгрифс, Солас Кэмпбеллас, Джонас Терри, Джеймсас Бекхэмас, Рио Фердинандас, Эш Николас, Джулианас Лескунас, Полос Родис, проклинай, как Дэвидас Джеймсон, Скоттас Карсон, Дешпа, такой скрип, Скоттас Карсон, Бессон Браун, Карри Невилл, Силас Невилл, Мика Ричардс, Ледли Кингас, Шонас Райдес Филлисон, Джо Коулас, Стюартас Даунингас и Гаретас Барри и посекти своего тикла, не пайсон, кадиркас им скрюдиту.